Esse patogen, leisk sau užsimerkti ir priimk gilų įkvėpimą ir su iškvėpimu atsipalaiduok. Ir priimk dar vieną gilų įkvėpimą. Ir atsipalaiduok. Ir priimk dar vieną gilų įkvėpimą ir užlaikyk. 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 Ir paleisk ir dar giliau atsipalaiduok. Toliau ramiai giliai kvepuojant. Pajausk save, pajausk visą savo patyrimą, kaip vientisą esaties pojūtį, kaip vientisą žinojimą, jog aš esu. Tegul viskas susilieja šiame žinojime, šiame pojūtyje. Nustok sąveikauti su pasireiškimais, kurie iškyla šiame aš esu pojūtyje. Leisk šiam pasireiškimam atsirasti ir išnykti. Tad tu tiesiog jų nelieti savo dėmesį. Tada gali pajausti, kaip viskas susivienyje. Kaip viskas yra išbaigiama šiame aš esu pojūtyje, šioje aš esu nuovokoje. Leisk šiam jausmui išryškėti. Tegul visi pasireiškimai, kurie pasirodo, išryškėja ir susilieja šioje esaties energijoje. Fokusuokis į ją, į šią gausią visumą, kurį esi. Pajausk tai vis giliau ir giliau ir giliau ir giliau, vis subtiliau ir subtiliau, pajausk. Aš esu. Aš esu. Pačią nuovoką. Pačią nuovoką, kuri visą tai suvokia. Kurioje visa ši energija kulminuoja. Ir dabar tu ne tiek daug kreipi dėmesį. Į aš esu energija, į aš esu pojūtį, kiek į pačią nuovoką. Kas visą tai suvokia? Kur vyksta šis patyrimas? Kaip vyksta šis patyrimas? Ir tu atgrėži savo nuovoką į pačią save. Tu suvoki, kad suvoki. Ir palaikyk nuoseklumą tame. Tame intimiame suvokime, toje intimioje savivokoje.
pajauks tą beformę nuovoką, kurioje viskas vyksta. Tačiau tu labiau fokusuojasi ne į tai, kas vyksta, ne į tai, ką suvoki, bet į tai, kad suvoki. Į patį suvokimą. Kaip procesas. Pajausk jo lengvumą ir pajausk tą palaimą, kuri natūraliai kyla šioje savivokoje. Ta dieviška palaima. Ta dieviška laisvė. Ir tuomet jaučiančią palaimą, laisvę, ekstazę. Suvok, jog yra kažkas dar paprastesnio už tai, kažkas dar lengvesnio, kažkas dar labiau neapčiuopiamo ir neįvardinimo ir neapreiškiamo. Nes nuovoka tai yra savybė. Nuovoka yra nuovoka. Tačiau kam priklauso ši savybė, iš kur ši nuovoka kyla? Atgręž savo nuovoką į jos šaltinį, kurio ši nuovoka net negali talpinti, apčiuopti. Sek savo intuityvę nuojautą. Ir atras tai, kas tu iš tikrųjų esi. Kaip absoliuti, tobula, nepreiškiamybė. Tai, kas niekada nepasireiškia. Nuovoka pasireiškia tau, tačiau tu nepasireiški nuovoką. Esi. Šit yra begalybė. Šis absoliutas. Ir tu negali niekuo remtis, kad tai pažinti. Tu neturi įrankių tam. Tu gali tik tais nuoširdžiai pasiduoti į tai, kas tu iš tikrųjų esi. Tu neturi apie tai atminties. Tačiau tai yra tikriau už bet ką, netgi už nuovoką.